Tai ką, kaip ir visada, kas yra svarbiausia, tai yra pietus. Pietus yra šventas reikalas. Ką aš šiandien gaminsiu, tai yra sviestinius dūmų skonio burgerius su šonine. Ko man reikės? Pirmiausiai pasiruošti anglis, toliau užkurti grilių. Ir ką? Pradėsim ruošti mėsą. Kas bus panaudota? Sviestas, druska, pipirai, česnakas. Tai yra pagrindiniai mano ingredientai burgeriui. Va, nusilupusi česnakus porą skiltelių. Jas pasmulkinam. Svarbiausia yra susmulkint. Na, aišku, galima nesmulkinti, tiesiog paims suspaust, jeigu turit spaustuvą. Jeigu ne, tiesiog susismulkinė. Taip, išlieto, nabodžiai, biški pakapoj, chopping, kaip sakoma. Tada prie viso to paėmė ir sutrinė juos, tai yra žymiai greičiau ir paprasčiau lauko sąlygom. Aišku, prie viso to mano ir peilis dar padeda. Kaip sakyt, neveltai skirtas išgyvenimui. Čia ne Michelin aukšto lygio restoranas, čia geriau nei Michelin. Tai va, toliau visą tą masę sudedam. Kaip matot, ant mėsos. Paėmu šiek tiek druskytės. Pipiriuko. Užsibarstau pagal skonį. Galite įdėti aitriosios paprikos, jeigu norit. Čia vėlgi skonio reikalas. Na ką, belieka viską gerai išminkyti. Puikiai išsiminko mėsa, kaip matot, riebi jautiena. O burgeriams riebumas reikalingas, kad kuo geresnis gautas. Prie viso to dar įdedu sviesto apie 80 gramų, taip iš akies. Visą tai suminkom. Svarbiausia gerai yra išminkyti, kad sviestas pasiskirstytų lygiai. Kas yra svarbiausia dabar padalinti visą tą masę į dvi dalis. Taip sekant, padarom du kotletukus ir juos suspaudžiam. Belieka pasiruošti svogūniuką, nusilupt, nupjaut, susmulkint. Pam, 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 susismulkinam svogūniuką. Pomidorą. Lygiai taip pat paimam, supjaustam. Kas svarbiausia, nepamiršt bandeles. Per pusę perpjaut burgerinės, aišku, jeigu perkat gatavas burgerinės, jos bus perpjautos, aš pirkau bandeles, neperpjautas, pasiruošiu sūrį. Kai matot, viskas paruošta, anglis irgi jau įkaitusios baltos, kepsiu ant atviros ugnies, be deflektoriaus. Uždedam burgeriukus ir paliekam kepti. Šiek tiek uždengiu dėl to, kad pakel temperatūrą. Aišku, įdėjęs dar buvau drožlių medžio, kad padūmintų, kad burgeriukai gautų dūmo skonį. Matot, dega viskas. Ten grebaliukas varva žemyn.
Ai, pridega, prikepė tiksliau. Nieko, bet aš tai kaip skaniai atrodo. Šiek tiek pakepsiu bandeles, pašildysiu. Galbūt net ir sudeginsiu, nes netyčia, aišku, specialiai nieks nedegins, bet jis padegs. Po to užsidedu šoninukės gabaliukus. Tai yra šoninė smulkiai supjaustyta. Tokie slaisai, kaip sakoma. Plonyčiai irgi va, puikiai dega. Riebalo gavo. Viskas dega. Neteko. Padegs. Aprims. Ir bus gerai. Nu kas beliko, uždėti sūrį ant burgeriuko, nemi bandeles, kai kurios biškiai yra apdegę, bet nieko blogo. Ką, užtepam majonezo, tiksliau padažo, majonezinio pagrindų padažo, uždedam šoninės. Vėliausiai visur uždėti šoninės, nepagilėt, kai kur du gabaliukai, trys gabaliukai, svogūniukas, dedam burgeriuką, svogūniukas ant viršaus, dar pomidoras, kita bandelė, viskas, uždengiau trumpam, šiek tiek temperatūra sukyvo, bandelės dar sušylo, kadangi jis buvo laukia, tai šiek tiek atšalo, vėl viskas sušildėm, ką, sėdam, tiksliau, sėdu prie stalo ir galima paskanauti. Ah, kaip skanu. Galit pasižiūrėti, kaip tai atrodo. Prašom. Super sultingas traškus burgeriukas. Perfect. Ką, skanaus.